groti. Nu tai kaip ir nebūtų daugiau daiktų, su kuo mano groti. Nebūtina reikia pielas. A ne, Petrai? Čia, Antanai, tu visku gražiai gerai pasakėjai, bet žinokit, tai jau trys pielas. Čiagi Antanova Kirvelevičiaus išmislas, tipo, nu, pavienių dabar kaip ir nebenori jau groti visi. Tai sako, darysim rekordų Jonavoj, groja trys pielas. Kaip pagrosim, nežinau, bet vyrai... Tie, kad katros moteris užpėlavoji namie, tai užsikiškit ausis. Ne, kad trie aš pėlavoji, tas pėlas be duntų neškit čianoj, ani su jom gras. Ir da tikrai vienoj krūvoj trijų su pėlom nemačiau. Matyt, tikrai bus Jonavoj rekordas. Kaip šitai šaikai vadovauja, man atrodo, Antanas Kirvelevičius, Jonaviškis. Sveikinu Antanai su trečių dienų Antaniniu. Va, gražiai vis tiek atrodo, kaip ir nepašventimą visiškai, matyt labai festivaliui, tai atsakingai buvo švinčiama, kū dabar grosta. Taigi bandysiu valciuką pagroti, Julius pakomponuosia momentu. A, vieni matai styginis instrumentas vienas, kaip netaip klausas, a ne? Nu, tiek gražiau, kada va, visi, kompanija gera. Palau, Antanai, a dabar pievas styginis instrumentas, buvo su stryku braukas ar kas? Nu, turbūt styginis įgaunas, jeigu gaunas kažkoks. Ne, gal pėlinis matyčiai bus jūs. Планую.